Labas rytas, džiaugiamės galėdami pradėti spaudos konferenciją, kurioje pristatysime Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos vakar vykdytą, na, kaip mes vadiname, demokratijos šventę. Vakar Tėvynės sąjunga išsirinko kandidatą, kuris atstovaus partiją ir bus remiamas prezidento rinkimuose, tai Ingrida Šimonytė. Na, nepamirškime, kad vakar taip pat buvo reitinguojami preliminarūs sąrašai Tėvynės sąjungos kandidatų į Europos parlamentą, taip pat buvo reitinguojami savivaldybių tarybų kandidatų sąrašai, taip kad preliminarius duomenis ir skaičius mes jums taip pat pateiksime, tik tai akcentuojame, kol kas tai tik preliminarūs duomenys. Na, apskritai, apie visą rinkimų organizavimą, apie mūsų demokratijos šventę, įžango žodį prašysiu tarti Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų rinkimų štabo vadovę Radvilę Morkūnaitę Mikulėnienę. Taigi, įžangos žodis jai, o vėliau prisijungs ir centrinės rinkimų komisijos pirmininkas Arvydas Anušauskas. Na, visą jūs dominančią informaciją pateiks Tėvynės sąjungos vykdomoji sekretorė Aistė Gedvilinė. Taigi, pirmiausia, prašome žodį tarti Radvilę Morkūnaitę Mikulėnienę. Dėkui, sveiki visi. Tai iš tikrųjų norim drauge pasidžiaugti rezultatais įvykusių pirmas iki Lietuvos istorijoje atvirų partijos rinkimų rezultatais ir visų pačių procesų. Žinom, kad buvo galbūt iš šalies ir daug nuogastaujančių, ar pavyks suorganizuoti, ar nebus kažkokių išpolių, provokacijų ir kitokių kažkokių dalykų, kurie galėtų apkartinti visą procesą, tačiau tikrai procesas buvo sklandus, rezultatai, žinome, taip Ingrida Šimonytė gana ryškiai laimėjo prieš Vygaudą Ušacką, tai na, partijos nariai ir ne partijos nariai pasirinko savo kandidatus ir mes džiaugiamės tuo atvirumu, kada partija nėra užsidariusi viduj, kada dėl prezidento kandidatūros sprendžia visi, o ne mažas ar siauras būrelis žmonių, tai yra iš tikrųjų na, pati gražiausia turbūt demokratijos išraiška. Lygiai taip pat mes šiemet pirmą sykį per visą istoriją darėme Europos parlamento sąrašo reitingavimą ne partijos taryboje, o irgi reitingavo visi partijos nariai. Tai irgi yra tokia naujovė ir įdomu matyti ir tuos rezultatus ir tendencijas. Na ir aišku, raginame ir tikimės, kad mūsų ir politiniai turbūt oponentai pasijungs į šitą demokratijos stiprinimo procedūrą. Galbūt kairės kandidatai, ponas Juozaitis, Mazuronis, Skvernelis galėtų irgi sudalyvauti panašiuose primariuose atviruose rinkimuose ir pasitikrinti žmonių palaikymą. Tai iš tikrųjų dar sykį tiesiog akcentuojant, kad atvirumas pasirinktas mūsų politinės jėgos ir partijos pirmininko Gabrieliaus Landsbergio idėja turėti šituos atvirus rinkimus, pakviesti žmonės įsitraukti mūsų vidinius procesus yra tikrai pavykęs ir pasisekęs dalykas, atsižvelgiant ir į kiekį besiregistravusių ir atėjusių žmonių iš išorės balsuoti kiekį, tai tikrai manome, kad demokratijos šventė pavyko. Dėkoju. Na, Arvydas Anušauskas buvo Centrinės rinkimų komisijos pirmininkas, taigi tas griežtas prievaizdas, kuris stebėjo rinkimus. Gerbiamas Arvydai, kokie jūsų įspūdžiai? Labas rytas. Turiu pasakyti, kad kadangi tai iš tikrųjų buvo daroma pirmą kartą, Centrinės rinkimų komisija taip pat tvirtino tvarkas, pagal kurias buvo organizuoti rinkimai. Tos tvarkos iš tikrųjų buvo artimos nacionaliniams rinkimams. Tai yra ir su stebėtojais, su daugeliu atributų. Kai ko vietose trūko, nes supraskit, Tėvynės sąjunga vis dėlto tai rėmė savais resursais iš esmės. Jeigu geranoriškai su kai kurioms savivaldybėm buvo sutariama dėl pasinaudojimo patalpom, tai aišku, dėkui toms savivaldybėm, tačiau ne visur, aišku, buvo tos balsavimo kabinos, nes mes negalim jų įsigyti patys, buvo viskas skolinamasi, kas paskolino, vėlgi, ačiū jiems, bet kokiu atveju tie 33 tūkstančiai žmonių turėjo galimybę
didesnė jų dalis ir pasinaudojo šitą galimybę dalyvauti pirminiuose rinkimuose. Ar buvo skundų, galiu pasakyti iš karto, taip, skundų buvo, mes rinkomės vakar net porą kartų, šiaip visą šitą savaitę svarstėm ir priimdomom sprendimus dėl tų skundų. Reikia suprasti, ne visi rinkimuose dalyvavę žmonės, turiu galvoje, rinkiminėse komisijose buvo patyrę, jiems tai irgi buvo naujiena, tai iš to nepatyrimo kartais ne visi jų veiksmai atitikdavo mūsų nustatytas tvarkas, todėl iš partijos sekretoriato ir centrinės rinkimų komisijos tekdavo įspėti, kad laikytųsi tų principų, kurie yra mūsų gana detaliai aprašyti, ką turi daryti vyriausia rinkimos komisija, ko negali daryti stebėtojai, pavyzdžiui, kištis į rinkimų procesą. Taip kad buvo visko, bet tie skundai vis tik nesudaro pagrindo abejoti rezultatais, nes daugiau jie buvo nukreipti į techninius tokius dalykus, į organizacinius dalykus. Aš manyčiau, kad galiausiai bendra išvada, ką rodo, šiaip nacionaliniuose rinkimuose paprastai skundų dauguma būna jau po balsų skaičiavimo. Dabar aš galiu pasakyti, kad mes neturime jokių nusiskundimų dėl to. Tai abu štabai, kandidatų štabai, aš manau, kad jau vakar patvirtino, kad jie pripažįsta rinkimų rezultatus, nekvestionuoja jų ir galiu tik konstatuoti, kad Centrinė rinkimų komisija šiuo atveju, tai jau bent šitoje vietoje darba iš esmės yra pabaigusi. Dėkuoju, galbūt vėliau dar bus klausimų. Na, tuo tarpu žodį perduodu vykdomai sekretorijai Aistei Gedvilienei. Pagrindiniai skaičiai dėl Ingridos Šimonytės turbūt, kad nesikeičia, bet Aistė nuolatos rašosi ir keičia duomenis tiek dėl Europos parlamento kandidatų sąrašo. Kol kas turim tik preliminarų, bet pirmąjį penketuką jau turbūt galime pagarsinti. Na ir yra šiokių tokių įvykių ir mūsų miestuose. Tai Aistė, prašom. Tai aš galbūt gerą dieną. Pradžiai pasakysiu dar tų techninių dalykų, kurių mes nebuvom sakę. Tai balsavimo vietų visoje Lietuvoje buvo apie 150 ir taip pat balsavo du užsienio skyriai, tai Vašingtonas ir Londono skyrius. Jie nėra labai dideli, gausų skyriai, bet suteikėme galimybę, kadangi jie buvo prašę ir labai entuziastingai norėjo. Per abu kandidatus mes turėjome maždaug 400 stebėtojų ir komisijose dirbo netoli 600 žmonių. Tai vien rinkimų dienomis dirbo apie 1000 žmonių regionuose, stebėdami ir vykdydami rinkimų procedūras. Na, partijos aktyvumas jau mes vakar skelbėme 55%, tai yra 8256 žmonės, ne partijos žmonių užsiregistravusių iš šono 69%, 12681. Dar kartą pagarsinsiu rezultatą, tai Ingrida Šimonytė 16418 balsų, tai yra 79% visų balsavusių ir ponas Vygaudas Ušackas 4441 balsas, kas sudaro 21%. Kaip Jūratė ir minėjo, mes turėjom taip pat dar dviejus reitingavimus mūsų partijai, o Panevėžio mieste dar vienus rinkimus. Panevėžyje mes vykdėme atvirus kandidatų į merus rinkimus ir tenai laimėjo ponia Indiana Grigienė. Na, kol kas neturime rezultatų iš 16 skyrių, todėl Europos parlamento kandidatų penketukas dar yra preliminarus, tikrai galimi pokyčiai, tai išvardinsiu pagal eilę. Kol kas pirmas yra Liudas Mažylis, antras Andrius Kubilius, trečioji Radvilė Morkūnaitė Mikulėninė, ketvirtoji Rasa Juknevičienė ir penktas Audronius Ažubalis. Turbūt po kol kas iš manęs tiek nebent bus klausimų. Taigi, ačiū pranešėjams už trumpas žemės. Šeštas Arvydas Anušauskas man pasakė, bet
Aš tik atkreipiu dėmesį, aš suprantu, kad žurnalistai dažniausiai jau surašys visus. Lukterkit bent tų 19 skyrių iki popietės greičiausiai jau skyriai bus suskaičiavę, nes ten yra ir buvusių Europarlamento deputatų, ten yra skirtumai labai nedideli, dėl to judėjimai bus tiesiog ženkliai. Judėjimo oficialiai data yra 18 valanda vakaro, tai oficiali data. Džiaugsimės, jeigu galėsim paskelbti rezultatus anksčiau. Bet kokia atveju informacija jau patikslinta, jūs gausite kiekvienas į savo pašto dėžutę. Kągi, laikas klausimams. Jeigu jų yra jau susikaupę, prašom klausti. BNS noriu paklausti. Pone Anušauskai, sakėt, kad nebuvo skundų. Iš tikrųjų, buvo skundų, jo. Tai gal paminėkit tada, kokie tai buvo pagrindiniai dalykai, kuriais kažkas skundėsi ir kiek jie buvo pagrįsti galbūt, kaip jūs juos vertinot? Keletas skundų buvo dėl stebėtojų veiksmų. Iš vienos ir kitos pusės, bet daugiausia, nu, sakysim, taip, esmė, kad stebėtojai ne visada žinojo ir paisė tų mūsų parengtų, kaip jie vadinosi, stebėtojams atmintinės. Ką jie gali, ko negali daryti, pavyzdžiui, fotografuoti sąrašų, nu, kas iš vis neleistina, bet buvo tokiu atveju, buvo užfiksuotas vienas toks atvejas. Tai yra dėl stebėtojų veiksmų. Paskui buvo vienas, bet jau pagarsintas, kai Anykščiuose buvo balsadėžiai 6 balsai, bet jie buvo anuliuoti, kaip sakoma, situacija irgi išspręsta. Vėliau buvo dar keletas skundų, bet čia mums buvo naujiena, nes mes taip pat pirmą kartą antspaudavom biuletenius ir stebėtojai pastebėdavo, nu čia žmonės nebuvo pratę, kad kai kur neantspauduotus pradėjo dalinti. Tai mūsų sprendimas Centrinės rinkimų komisijos buvo paprastas, patekė į urną neantspauduoti biuleteniai, dėja, jie turėjo būti anuliuoti, dėl to tie negaliojantis, kai kur egzistuoja, tai kaip taisyklė tie nesuanspauduoti biuleteniai. Ne, dar kokių ten buvo. Balsavimo vietos? Ai, jo, dėl balsavimo vietų, vat, slaptumo užtikrimo, kaip minėjau, taip, vat, Vilniuje, ten Kaune, tose savivaldybėse, kurios suteikė galimybės, tai buvo galima padaryti. Bet mažose miesteliuose, ypač, nu, kur yra tikrai labai skirtingas savivaldybių požiūris, tai taip, balsavimo vietose, kai kur trūko pačios erdvės, sakysim, užtikrinti tam slaptumui, bet buvo išsprendžiama paprastai, tai yra žmonės, pavyzdžiui, sodinami didesniais atstumais vieni nuo kitų, kad nesėdėtų greta, negalėtų kontroliuoti to balsavimo slaptumo ir panašiai. Tai yra buvo tokie klausimai, kurie buvo vietose, jau vietos rinkimų komisijos sprendžiami. Buvo vienas atvejas dėl balsavimo, dėl asmens dokumentų be abejo buvo vienas ar du atvejai, kai skyriuose sakydavo, kad mes pažįstam tuos žmonės ir tą žmogų tiksliau, nes čia dėl konkrečių asmenų buvo ir nepaprašėm, nes jisai neturėjo, nors mūsų vėlgi tvarkose numatyta, kad žmogus turi pateikti, nu, kokį nors identifikuojantį jį dokumentą. Jau mes ten nesakėm, kad tai būtinai pasas turi būti teisės, nu, bet koks. Ir partijos nario pažymėjimas, pavyzdžiui, ir jo užtektų. Lygiai tas pats buvo dėl skundas dėl Lakių nenumatyta balsavimo vieta, kai jį globos namus, jei neklystų, tiesiog atvažiavo komisija su stebėtojais ir vyko balsavimas ten, nors ta vieta iš anksto nebuvo numatyta. Mes skyriam, suteikėm galimybę patiem susidaryti maršrutus, įrašyti viską, bet patvirtinus tuos maršrutus, jie negalėjo būti keičiami tiesiog. Bet taip atsitiko, kad vienoj kitoj vietoj tokie netikslumai buvo, bet tai paliesdavo, nu, sakysim, 30 balsuotojų. Ir kai mes žinom, kokie skirtumai tūkstančiai tų žmonių, tai aišku, tai nėra esminiai tokie pažeidimai, kurie padarytų įtakos rezultatams. Na ir toks niuansas, aišku, gana įdomus, kad tarp stebėtojų buvo kitų partijų nariai. Tai
Mes stebėtojų netikrinam, kam jie ten priklauso. Taip jau atsitikdavo, kad vienas kitas būdavo ir kandidatai į savivaldybių narius, ir kitų partijų nariai, pavyzdžiui, darbo partijos. Tai aišku, mes džiaugiamės, kad jie turėjo galimybę stebėti, kaip mes visą tai organizuojame, pasimokyti galbūt, gal pritaikys praktikoje. Tai buvo tokių atvejų, nes vėlgi tie žmonės, kurie sutikdavo būti stebėtojais, matyt, ten iš vieno partijos, iš vieno štabo pusės, gal jie irgi netikrino jų, ar jie yra kitos partijos nariai ar nėra. Kaip partija vertina iš Lietuvos? Na, mes iš tikrųjų svarstėm šitą klausimą konkrečiai dėl siūlymo kažkokiu tai būdu stebėti balsadėžės ir Centriniai rinkimų komisijai buvom priėmę rekomendaciją, sprendimą, kad na, susilaikyti nuo tokių perteklinių dalykų, vis tik tais rinkimai mūsų politiniai bendruomeniai vyksta ne pirmas sykį ir žmonės, kurie rinkimų komisijoje dirba mūsų partijoje taip pat turi patyrimą nacionaliniuose rinkimuose ir klausimas ir surnos plombavimų ir biuletenių žymėjimų, nu, ta prasme, numeracija ir skaičiavimų, viskas yra na, pakankamos tos procedūros. Tai, na, iš ties, gal kelia nuostaba ir na, tokį, kad yra nepasitikėjimas bendrapartiečiais, pačia politinė bendruomenė, tai tas toksai guščiajimas pečiais turbūt buvo iš ne vieno mūsų partijos nario ir ypatingai galbūt regionuose nuo tokios nuostabos, kodėl yra toksai na, noras nepasitikėti ir tokia jo išraiška. Bet, na žinot, kandidatai ir jų palaikytojai ir jų atstovai laisvi matyti reikšti savo na, tokią poziciją ir savo mintis, tai aš manau, kad tik tai dar sykį įsitikino, kad iš tikrųjų viskas yra skaidru, viskas buvo skaidru ir procesas įvyko sklandžiai. Papildysiu, aš paklausiau po to budėjimo, ką jiems davė tas budėjimas ir ką jie iš tikrųjų, gal kokių pastabų turi, nieko nedavė. Ką reikėjo įrodyti? Mes siūlėme pasitikėti mūsų tom procedūrom, kurios yra tikrai pakankamos, neperteklinės, jos vat, buvo paminėtos. Tai, o tokie dalykai, iš tikrųjų, jiem patiem, jie patys įsitikino, kad nieko, jokios vertės pridėtinės nebuvo. Aurelijus Bezikavičius, LNK žinios. Konservatoriai turbūt puikiai atsimena Seimo rinkimus ir tą euforiją, kuri buvo po rezultatų daugiamandatėje ir po to nebetokia euforija po rezultatų vienmandatėje. Tai dabar irgi turbūt jaučiama savotiška euforija, kokius žingsnius jūs planuojat, kad na, panašus scenarijus nepasikartotų ir prezidento rinkimuose? Tai, aišku, darbas tęsiasi, čia žinot, Ingridos štabas džiaugiasi pergalę, bet iš karto supranta, kad viskas keliasi jau į kitą plotmę ir į kitą lygmenį, tai tikrai na, planuojami ir žingsniai, ir veiksmai, kas užtikrintų sklandų kampanijos vyksmą ir tos priemonės, kurios suformuotas, bet aš manau, asmeniškai aš manau, kad Ingrida tikrai turi, matom, platų ir didžiulį žmonių palaikymą ir gebėjimą kalbėti aiškiai, paprastai, be kažkokio tos nuo širdžiai ir vis tik tais galbūt tai gali būti fenomenas, kada žmonės renkasi taip ir pagal tai, ką žmogus sako, bet ir pagal na, tam tikrą stilių ir stilistiką. Tai šitie atviri rinkimai turbūt buvo tokia na, indikacija ir tam tikras paveikslas, kaip žmonės vertina ir mūsų bendruomenės kandidatus, kur jie deda prioritetą, kaip jie jaučia vieną ar kitą kandidatą. Ir aš manau, kad jau finišo tiesiojoje nacionaliniuose rinkimuose tas irgi atsispindės. Ir aš manau, kad Ingrida tikrai šauniai pasirodys. Dar jeigu galima trumpai apie agitaciją. Iš tikrųjų buvo agitacija draudžiama, kaip suprantu, balsavimo dieną, ar ne? Bet matėm socialiniuose tinkluose tikrai nemažai tokių, na, į agitaciją galbūt panašių dalykų. Ar buvo vertinamas šitas dalykas? Taip, turiu pasakyti, bent vienas klausimas buvo iškilęs dėl vienos žurnalistės, bet šiuo atveju
mes negalime reguliuoti, mes esam priėmę nuostatas, kad agitacinė draudžiama. Kita vertus, tie patys principai galioja ir socialiniams tiklams. Jeigu, pavyzdžiui, buvo paskelbta ne tomis dienomis, o anksčiau, kaip žinia, socialiniam tinkle toj laiko juostoje lieka tie dalykai, jeigu jie nėra kaip nors panaikinami ar nukeliami, tai jie taip ir likdavo. O kitų žmonių, kurie ir nepriklauso partijai, ir tiesiog jų noras buvo ką nors paskelbti savo nuomonę, tai tas aišku, kad buvo. Tai ką aš galiu pasakyti, tačiau skundų tokių dėl to mes nesulaukėme. Nepilnamečiai galėjo balsuoti, gal jūs turit skaičius, kiek buvo tokių? Turėjom užsiregistravusių 336 nepilnamečius nuo 16 iki 18 metų. Bet ne visi jie turbūt būtinai balsavo. Mes sąrašų netikrinom, jau neperžiūrėjom, dar ir iš regionų nėra jie grįžę, tai dar daug laiko, taip sakant, bus panagrinėti. Kita vertus, tie sąrašai nėra labai jau ir peržiūrėjimas dalykas, tai jau ten išlikusios tik vardai ir pavardės mes nematysim nei datų, nei nieko ir nesam visai kaip čia galintis patikrinti dėl duomenų apsaugos dalykų. Aš dar vieną dalyką papildysiu, čia statistinis svarbus. Na, pavyzdžiui, kai vyksta nacionaliniai rinkimai, būna balsuojantis namuose, tai pas mus tokių žmonių vis dėlto buvo tik tai 178. Jo, partijos nariai. Nes ne partijos nariam šita galimybė pas mus nebuvo numatyta, balsavimas namuose. Taip kad skaičius irgi nedidelis, ten, kur, sakysim, buvo vežama ir renkami jų balsai. Kaip, ponia Anušauskai, vertinat ir Radvilį galbūt klausimas patį tą aktyvumą, tarkim, partijos tik pusė narių, kas, na, iš tikrųjų galbūt mažas skaičius, nežinau, kaip jūs įvertinat, atvyko dalyvauti savo partijos kandidato rinkimuose? Na, skaičius yra, kaip čia, tradiciškai normalus, sakykim taip, tai yra 55% per pastaruosius rinkimus, mes jau keletą metų matom tokią tendenciją, tai aišku, visada norėtųsi, kad tie skaičiai būtų didesni, bet žmonės dėl objektyvių priežasčių, kas išvažiavę, kiti buvo tokių atvejų, kad yra vienam mieste, narystė gyvena šiuo metu laikinai kažkur kitur, tai jie tada ne specialiai per visą Lietuvą galbūt nebuvo linkę važiuoti. Taip pat žmonės, kurie tikrai sunkiai turi sveikatos problemų ir panašus atvejai, kurie ir sudaro tą tokią situaciją, kad tie skaičiai nėra ten 70% aktyvumo ar panašiai. Bet iš principo žmonės, mes džiaugiamės, kad aišku turime tą kvorumą ir kad žmonės aktyviai, nepaisant savo amžiaus ar kitų kažkokių dalykų, tas ir yra turbūt džiaugsmas apie mūsų bendruomenę, mums patiems, kad mes galim pasikliauti savo bendrapartiečiais ir kad kiekvieni rinkimai yra tam tikra prasme šventė ir žmonės tikrai labai yra norintis išreikšti savo valią. Tai nedramatizuočiau tokių skaičių, bet aišku, jie galėtų būti aukštesni. Pridėčiau, taip, nepartinio aktyvumas 69%, partinio 55%. Aš tai linkėčiau nacionalinėse rinkimuose tokių aktyvumo skaičių. Deja, mes žinome, kad juose yra šiek tiek daugiau negu pusė. Paprastai dabar dalyvauja. Bet skirtumas yra ir dėl to, kad vis dėlto nepartiniai registravosi patys. Tam tikra jau iš ankstinė motyvacija, jie tikrai norėjo dalyvauti. O partijos narių aktyvumas, aš sakyčiau, netgi didesnis negu anksčiau vykusių, nes mes visada viršijom tą 50% ribą, visada rinkimai įvyksta. Šiuo atveju aš manyčiau, tie 55% tikrai yra pakankamas. Bent jau mūsų sprendimam priimti ir patvirtinti vėliau rezultatus taryboje, tai jau netrukdo. Aš tiesiog noriu pasitikslinti, ar tai negali būti susijęs su galbūt duomenų kažkokiam problemam, pavyzdžiui, yra mirusių sielų ten partijoje. Aš
Tik tai pasakysiu, techniškai mes kiekvienais metais prašom savo skyrių atnaujinti ir tvarkyti duombazę, jeigu ten atsiranda numirusių asmenų, tai iš karto panaikinti duomenis tam, kad nenueitų nei laiškai, nei skambučiai žmogui, kuris jau nebėra šitam pasaulyje, todėl tikrai mūsų sąrašuose tokių žmonių nėra, bet jeigu kas nors kopijuoja iš seniau, tai gali būti visaip. Kągi, dėkuoju, ar yra dar norinčių paklausti? Turbūt, kad jau nebe. Atrodo, kad atsakėm išsamei visus jūsų pateiktus klausimus. Kągi, ryštingai keliaujame į naują etapą. Prasideda treji rinkimai. Jiems reikia ruoštis. Tėvynės sąjunga tam jau dabar yra morališkai pasiruošusi. Dėkuoju visiems spaudos konferencijos dalyviams. Geros jums dienos.